šeštadienis ir vėl į kelionę. Dienos bėga taip greitai, kad kartais net sunku spėti. Bet svarbiausia, dienos bėga, o prisiminimai lieka. Tad skubame sukaupti kuo įdomesnių prisiminimų ir patirčių. Šį kartą keliaujame į pasaulio kraštą. O kur jis? Pažiūrėsite ir sužinosite. Taigi pasiekėme Biržus, o nuo jų vyksime numatytų nedidelių maršrutų. Kaip žinome, Biržai yra miestas Šiaurės Lietuvoje, Aukštaitijoje, Panevėžio apskrityje, 66 km į šiaurę nuo Panevėžio ir 200 km į šiaurę nuo Vilniaus. Ir vėl šeštadienis, balandžio 19 diena ir esame Biržuose, tai yra Šiaurės Lietuvos miestas, nutolęs nuo Rygos maždaug 90 km. Ir tai iš tikrųjų įdomus miestas, istorinis, yra puikus senamiestis, piliavietė, šiaip jau urbanistikos paminklas. Ir mes Biržuose neapsistosime ilgiau, o vyksime kur? Vyksime į pasaulio kraštą. Žinoma, šiek tiek juokaujam, ne į pasaulio kraštą, bet beveik į Lietuvos kraštą. Tai yra, vyksime į šiauriausią Lietuvos vietą, būtent kuri yra už Aspariškių kaimo. Galima sakyti, kad Aspariškių kaimas yra taip pat šiauriausia Lietuvos vieta, tačiau dar tiksliau, maždaug 3 km už Aspariškių kaimo yra šiauriausia Lietuvos vieta, šiauriausias Lietuvos taškas. Sąlygiškai galima sakyti į Lietuvos kraštą vykstam, ne į pasaulio kraštą, bet į Lietuvos šiauriausią tašką. Tikimės, kad kelionė bus įdomi, pravažiuosime pro Medeikius, taip pat stabtelėsime Nemunėlio Radviliškyje, ir paskui palei upę, palei Nemunėlį, tikimės pasiekti Aspariškius. Ir pamatysime, kągi ten rasime. Pravažiuojame pro Biržų miesto turgavietę, kaip matyti, gausu žmonių. Suprantama, tai prieš Velykinis šeštadienis, žmonės atvyksta apsipirkti. Taip pat įdomu paminėti, kad Biržų miesto teritorijoje yra ežeras, būtent Širvėnos ežeras. Ir taip pat miesto teritorijoje į šį ežerą šiaurinėme pakraštyje įteka net 2 upės, būtent Agluona ir Apaščia. Ir netrukus privažiuojame nedidelį kaimą, būtent Parovėją. Parovėja yra kaimas Biržų rajono savivaldybėje, į šiaurės rytus nuo Biržų, ir būtent pakeliui į Medeikius, prie Rovėjos upės. Parovėja gana senas kaimas, istorinėse šaltiniuose Parovėja pirmą kartą paminėta apie 1520 metus. Pravažiuojame kitą nedidelį kaimą, tai Medeikiai, kaimas Biržų rajono savivaldybėje, prie kelio Parovėja Medeikiai Nemunėlio Radviliškis, apie 10 km į šiaurės rytus nuo Biržų ir apie 3 km į šiaurę nuo Parovėjos. Galima pasakyti, kad Medeikiuose taip pat yra įsikūrusi gana didelė bendrovė Nordic Proteins, kuri užsiima pieno perdirbimu, gamina įvairius pieno produktus. Dar gana įdomus faktas, tai Kosmonautų alėja Biržų rajone, netoli Nemunėlio Radviliškio, Lietuvoje plačiai nežinomame ir mažai aprašytame krašte, būtent tarp Pliūdžių ir Latvelių, įkurta alėja skirta kažkada į kosmosą išskridusiems žmonėms atminti. Netrukus privažiuojame Nemunėlio Radviliškį. Nuo Biržų iki šio miestelio yra apie 26 km. Pavadinimas Radviliškis yra asmenvardinis vietovardis, kilęs iš asmenvardžio Radvila arba Radvila. 16 amžiuje miestelį kūrė Biržų ir Dubingių kunigaikščiai
Radvilos. Siekiant atskirti nuo Radviliškio miesto, kuris yra Šiaulių rajone, šiam miesteliui suteiktas Nemunėlio pažyminys, taip nurodant pro miestelį tekančią upę. Miestelėje taip pat yra Švenčiausios Mergelės Marijos bažnyčia, bažnyčia istoristinė, turi klasicizmo elementų, stačiakampio plano, viena bokštė. Na, kaip matome, miestelėje taip pat yra mokykla. Anksčiau tai buvo savarankiška, dieninė, pagrindinė mokykla. Na, dabar tai Biržų Aušros pagrindinės mokyklos skyrius. Nu, taip pat reikia pasakyti, kad jau 1590 metais miestelėje veikė Radvilų įsteigta mokykla evangelikų reformatų vaikams. Na, o 1804 metais įsteigta katalikų parapijos mokykla. Taigi švietimo istorija gana turtinga šiame miestelėje. Taip pat reikia paminėti, kad prie Apaščios ir Nemunėlio upių santakos yra ir kita bažnyčia. Tai evangelikų reformatų bažnyčia. Na, taip pat istorija sako, kad pirmąją šio miestelio evangelikų reformatų bažnyčią 1590 metais fundavo kunigaikštis Kristupas Radvila Perkūnas. 1789 metais bažnyčia sudegė, na, o dabartinė neoromaninio stiliaus raudonų plytų bažnyčia, kurią matome, pastatyta 1887–1890 metais. Miestelis yra įsikūręs šalia Apaščios ir Nemunėlio upių santakos. Na, taip pat per Apaščią yra nutiestas Nemunėlio Radviliškio tiltas, kuris yra technikos paminklas. Na, dalis miestelio, kuri yra Apaščios dešiniajame krante, priklauso Nemunėlio Apaščios geologiniam draustiniui. Kaip jau minėjome, tai išties nedidelis, tačiau gražus miestelis Biržų rajono savivaldybėje, įsikūręs prie Latvijos sienos. Miestelėje gyvena 458 gyventojai 2021 metų duomenimis. Na, taip pat čia Biržų rajone yra gana didelis, beveik 300 hektarų ploto, Nemunėlio Apaščios geologinis draustinis, įkurtas 1960 metais. Na, ir tikrai įspūdį daro saugomos prieš 420–360 milijonų metų susidarė viršutinio Devono periodo Dolomito ir Mergelio atodangos. Na ir Nemunėlio ir Apaščiaus upė atkarpose tikrai gausu slėnio terasų, upių vingių, požeminio vandens versmių. Pavažiavę apie 8 km į rytus nuo Nemunėlio Radviliškio pasiekėme mažą kaimą, Pučiakalnę. Kaimas yra ties siauriausia Nemunėlio kilpos vieta. Sukame į kairę ir važiuojame link Totorkalnio. Važiuojame kitą nedidelį kaimą, taip pat Nemunėlio kairiajame krante, upės kilpoje, Biržų girios šiaurinėme pakraštyje išsidėstęs kaimas Totorkalnis. 1641 metais šioje vietovėje gyveno tik totoriai, todėl taip ir vadinamas šis kaimas. Na,
Na štai, pagaliau pasiekėme Aspariškių kaimą. Čia paliksime automobilį ir toliau jau keliausime pėsčiomis. Aspariškiai tai yra itin nedidelis kaimas Biržų rajono savivaldybės šiaurėje, būtent pasienyje su Latvija, Nemunėlio upės kairiajame krante ir be to upės kilpoje. Na, yra sakoma, kad tai yra labiausiai į šiaurę nutolusi Lietuvos gyvenvietė. Na va, atvykome į Aspariškius, Aspariškių kaimą. Be abejo, jis yra Biržų rajono savivaldybės teritorija ir būtent šiaurėje. Visiškai iš esmės šiauriausia Lietuvos vieta, šiauriausias Lietuvos kaimas, pasienyje su Latvija. Nemunėlio upės kairiajame būtent krante ir iš esmės upės kilpoje. Čia Nemunėlis daro tokią kilpą ir dabar einame link šiauriausio Lietuvos taško. Na ir tikimės, kad mes jį sėkmingai pasieksim šitą tašką ir bus tikrai labai įdomu. Na štai, įveikėme 1 kilometrą ir dar liko 2 kilometrai. Na kągi, diena šilta, 20 beveik 4 laipsniai šilumos, nu tikimės, kad įveiksim. Taigi, kaip sakėme, Aspariškiai yra pats šiauriausias Lietuvos kaimas, kuris yra apie 38 km nuo Biržų. Na, nuo kaimo iki šiauriausio taško, kaip matome, veda miško keliukas, kurį žymi kelio ženklai. Na, o pasiekti šį tašką galima taip pat plaukiant baidarėmis Nemunėlio upe. Pagaliau. Atrodo, kad tikslas jau čia pat. Matome ženklą, kuris žymi šiauriausią Lietuvos vietą. Na ir šis sausumos taškas pažymėtas būtent specialiu mediniu ženklu su koordinatėmis 56 laipsniai 27 minutės šiaurės platumos ir 24 laipsniai 53 minutės rytų ilgumos. Štai, pagaliau pasiekėme pasaulio kraštą. Na, vėlgi šiek tiek juokaujam, ne pasaulio kraštas, bet Lietuvos kraštas. Ir ne bet koks, o šiauriausias. Šiauriausia Lietuvos vieta. Kaip jau ir sakėme, atvažiavome iki Aspariškių kaimo ir dar 3 kilometrus įveikėme palei upę, Nemunėlio upę, praktiškai pakrantę. Na ir iš tikrųjų pasiekėme tikslą, pasiekėme šitą tašką. Čia užrašyta taip pat koordinatės, kaip matom, ir parašyta, kad tai yra šiauriausias Lietuvos taškas. Na, teisybės dėlei reikia pasakyti, kad būtent ne čia tikrasis taškas, o tikrasis šiauriausias taškas yra upėje, upės viduryje, kur ir eina Lietuvos ir Latvijos valstybinė siena. Būtent upės viduryje. Na, nepaisant to, kad šiandien virš 20 laipsnių šilumos, tačiau upę turbūt nebrysime, netikrinsime, belieka patikėti, kad čia iš tiesų yra šiauriausias Lietuvos taškas. Ne pasaulio pakraštys, bet Lietuvos pakraštys. Tikrai rekomenduotume
tikrai kiekvienam atvykti ir pabuvoti čia, iš tikrųjų puikus jausmas. Taigi šiauriausias Lietuvos taškas yra lankomas ir pristatomas kaip turistinis objektas, o kelionė iki jo suteikia galimybę pamatyti unikalią gamtą ir sužinoti apie istorinius totorių bendruomenės pėdsakus šioje teritorijoje. Tad grįžtame link automobilio ir vykstame toliau. Iki Nemunėlio Radviliškio grįžtame tuo pačiu keliu. Na ir tuo pačiu galima dar pasakyti, kad Nemunėlio Radviliškis yra istoriškai ir kultūriškai reikšmingas miestelis šiaurinėje Lietuvos dalyje, būtent su giliais švietimo, religiniais, tradiciniais ryšiais, na ir esantis prie svarbių upių ir taip pat pasienio su Latvija. Taip pat reikia pasakyti, kad čia yra ir Nemunėlio Radviliškio tiltas, būtent gelžbetoninis arkinis tiltas per Apaščios upę, pastatytas 1936 metais. Ir tai yra vienas seniausiai išlikusių gelžbetoninių tiltų Šiaurės Lietuvoje. Pasiekėme dar vieną pasienio kaimą, tai Germaniškis, kaimas Biržų rajono savivaldybėje, 21 km į šiaurę nuo Biržų, prie pat Lietuvos valstybės sienos su Latvija, Nemunėlio upės kairiajame krante. Kaime baigėsi kelias Biržai Germaniškis, toliau žinoma jau Latvija. Nors kaimas ir nedidelis, tačiau Germaniškyje yra net 11 gatvių. Kaimas jungiasi su Latvija tiltu per Nemunėlio upę. Germaniškis istorijos šaltiniuose paminėtas 1604 metais. Trumpam įvažiuojame į Latviją, būtent Skaistkalnę, seniau vadinta Šenbergą, gyvenvietė pietų Latvijoje, Bauskės savivaldybėje, prie pat Lietuvos-Latvijos valstybinės sienos. Taigi, įveikę daugiau kaip 80 km maršrutą, grįžtame į Biržus. Kelionė į šiauriausią Lietuvos tašką Biržų rajone tikrai buvo įdomi ir naudinga patirtis dėl dviejų svarbiausių priežasčių – geografinio unikalumo ir istorinio konteksto. Ši kelionė tai puikia proga pajusti gamtos ramybę ir atrasti mažai žinomą, bet stebinantį šalies kampelį. Čia galima pasinerti į tylos atmosferą, pasivaikščioti po pušynus ar tiesiog mėgautis, kad esi ten, kur prasideda dar viena Lietuvos istorija.